Sveiki, aš esu Jokūbas Mlaknis iš Fiber.com kompiuterių nuomos ir šiandien apžiūrėsiu Lenovo P16S verslo kompiuterį. Šis kompiuteris dabar yra mano asmeninis kompiuteris, todėl visi pliusai bus subjektyvūs. Taigi pirmasis pliusas, keistas pastebėjimas, kad šis kompiuteris yra pirmasis verslo kompiuteris be dedikuotos grafikos, kuris pas mus svetainėje yra prie kūrybos. Taip yra todėl, nes jis naudoja puikius 6 kartos AMD procesorius. Antrasis pliusas – klaviatūra. Išbandžius šį kompiuterį, priėmiau sprendimą grįžti nuo Apple prie Windows, nes klaviatūra yra tiesiog magiška, vienareikšmiškai geriausia rinkoje. Na ir trečiasis pliusas – šio kompiuterio kategorija. Jis skaitosi darbo stotis, tačiau yra slim versija, todėl yra plonas, lengvas ir jo dizainas gana modernus. Na, o dabar keletas minusų. Pirmasis ir vienareikšmiškai didžiausias minusas – kolonėlių kokybė. Ypač man perėjusiam nuo Apple produkcijos, jos groja taip prastai ir taip tyliai, kad visada naudoju vien tik ausines. Ir antrasis minusas, man nepatinka, kad karšto oro, kurio tikrai yra nemažai, nes yra darbo stotis, jis išpučia dešinėje pusėje, ten, kur laikome pelytę, taigi kaista ranka. Apibendrinant, tai yra kompiuteris, dėl kurio priėmiau sprendimą grįžti prie Windows.